Jūs įsivaizduojat, buvau palikus dviratį prie parduotuvės ir pradurtos abi dvi kameros. Apklausiau gal kokias 5 mašinas, niekas neturi pompos mašininės. Aišku, čia yra degalinė, į kurią tikėtina aš dabar ir eisiu. Yra, tai reiks pasibandyti pripūst, pasižiūrėsim. Hello. Padedam. Good. One more and... Ne, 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 ne. Kaj, možeš tiče na učo tam? Kada da se vrata cijelo, tai gotovo. Ai, bet leidžia orą. Ten ką tik avarija įvyko. Turiu vieną gerą kamerą, kita tokia neaiški. Dabar dvi kameros bus blogos. Šitą dėsiu ant galinio ratą gerą. Ta, kur dar kažkiek laiko oras, tikriausiai ant priekinio ratą ir pabandysiu nuvažiuoti kažkur nusipirkti naują kamerą, nes aš nežinau, kur šitoje kameroje yra kažkokia maža skylė. Kur ta skylė? Dabar pripučiau abi dvi, žiūrim, ar išsileidinėja. Padarysiu dar eksperimentą. Sakė, čia dviračių servisas yra netoli irgi. Bet kol kas greit pasikeisim bent jau galinę ir priekinę, po to galima bus, jeigu ką ir iki serviso, na, ir dingsta mano šiandien dienos. Nu, taip ne taip lengva, kaip atrodo, čia viską greit padaryti. Nu, dabar naują uždėjau. Galą. Galas dabar naujas. Gerai, šitas, nu jo, leidžia. Leidžia. Tai šitas dvi. Šita, vat, jinai yra tokia, vat, pusiau leidžianti. Jinai išsileidžia per tam tikrą laiką. Ir skylė yra maža ir aš, nu jos dabar nerasiu. Tad dėl reikia užsidėti galinę. Šitą prisipūst biškį ir nuvaryt nusipirkti vieną kamerą, manau, ir tada pasižiūrėt, gal šitas pasiimt kartu, pasižiūrėt, kas čia kur. Turiu abi dvi pilnas, reikia dėti ir lėkti iki serviso, manau, dar, nes nusipirkti reikia kitų, pasižiūrėt tas. Nori, nenori, reikia į dviračių servisą nuvažiuoti atgal į centrą. Dar yra 5 valandas, varau į dviračių servisą. Aš noriu, kad patikrintų man padangas ir kameras. Noriu nusipirkti atsarginių. Rytoj šeštadienis, tai ir švis ten bus sudėtingiau. Šiandien mačiau, iki 8 daugumą dirba, tai praktiškai gaunas taip, kad liksiu tikriausiai šiandien čia dar nakvot, nes 7-8 jau vos netamsiu. Praradau visą dieną, realiai. Nedirbo. Čia užsidarė jie. Nedirbo, matomai. Ratais, kvadratais. Šiandien čia. Nedirbo irgi, nieks nebedirbo šiandien. Nieks nebedirbo. Vyka nekoj mygis bus šį vietą, ne? Welcome to Macedonia.